ledynmečio vandenys suformavo Nemuno slėnį. Nuo Seredžiaus iki Gelgaudiškio, abipus didžiausios Lietuvos upės, Panemunių regioninis parkas. Kelias kartu su upė vingiuoja. Šlaitai nutolti neleidžia. Jei rudens dieną tuo keliu pravažiuosi, niekad jau spalvų ryškumo neužmirši. Ant piliakalnių viršūnių mūrai 16-17 amžių menantys. Raudonės pilis iš toliausiai matyti, parko takai atgyja, lyg iš senovinės knygos. Renesanso stiliaus Panemunės pilis su didžiuliu parku ir tvenkinių kaskadomis. Restauruotuose rūmuose turistų žingsniai su senoviniu aidu susilieja. Veliuonos piliakalnių istorija dar senesnė, net iš 13 amžiaus. Deja, medinė pilis seniai per kovą su kryžiuočiai sudeginta, atstatyta ir vėl sudeginta. Vytautas Didysis atkūrė mūrinę pilimi Veliuonos garsą. O šiandien įstabaus grožio bažnyčia žvelgia nuo kalno į Nemuną. Statūs eroziniai Nemuno šlaitai lyg tyčia sukurti gynybiniai piliakalnių grandiniai. Nedaug mūsų protėviams reikėjo padirbėti, rengiant savo tvirtovės. 13 amžių mena ir Kartupėnų piliakalnis jau ne pilimi, o vaizdais viliojantis keliautojus. Bet įstabiausias, iš toliausiai kviečiantis Seredžiaus piliakalnis, ant kurio šventės švesti ir pergalės laužus degti, rinkosi senovės lietuviai. Pirmasis atgimimo vėliavas 1988-aisiais iškėlė ekologinio protesto žygio dalyviai. Ir šiandien lietuviškos giesmės nuo jo toli sklinda. Kitame, kairiajame Nemuno krante, mažiau piliakalnių susibūrė, bet apstu aukštų skardžių. Ant kai kurių pastatyti dvarai, kaip antai Gelgaudiškio dvaras, šiandien plačiai atsivėręs turistams. Didžiojo slėnio upeliukai skuba miškais link Nemuno. Po ledynmečio iki dabar susidarančiose raguvose slypi neliesta gamta. Bet įdomiausia, Vaiguvos upė gatvė, vienintelė tokia Lietuvoje. Ir parvažiuoti namo po darbų tikrai negali jokių kitų kelių. Neįsivaizduojamas Nemunas be žvejų, kurie visus metus ateina ar iš toli atvažiuoja, kad mintis praskaidrintų ir kokią žuvį ištrauktų. Užliejamose pievose nuo pavasario ligi rudens mirga įvairiausi žiedai, kalvų šlaituose jau kitokio augmenyje. O Veliuonos dvaro parke didžiausi Lietuvoje tulpmedžiai. Panemunių regioninio parko direkcija globoja net ir už parko ribų Novaraistyje gyvenančias gerves. Rudenį susirinkus smagu visiems skaičiuoti jų būrius. Smėlėtose Nemuno salose peri raudonosios knygos paukštis mažoji žuvėdra. Dėl žmogaus veiklos atsidūrusios ties išnykimo riba, žmogui globojant, dabar jį gausėti. Pavasarį Panemunių regioninėme parke organizuojamos žiobrinės. Ir aukštaičiai dešiniajame krante, ir suvalkiečiai kairiajame renkasi ypatingai kepto žiobrio ragauti. Nemuno slėnio ir šlaitų įvairovė, ir paukščiai, ir šimtamečiai medžiai,
ir tūkstančius metų skaičiuojantys piliakalniai – didžiosios parko vertybės. Nemunas ir gyvenimas prie jo, sakoma 18 amžių menančioje Šilinėje, šiandien tapusioje lankytojų centru.